Vaistininkė pakuoja tik ką pagamintus vaistus, lygiai taip, kaip ant vaistininkės stalo daugėja jų, Seimo darbotvarkė pildosi siūlymais mažinti vaistų kainas. Mano siūloma pataisa yra tokia, kad prekybos centruose ir degalinėse būtų galima prekiauti nereceptiniais vaistais, medicininėmis priemonėmis, tokiomis kaip aspirino tabletės, bintas, lašeliai ir taip toliau. Konservatorius Antanas Matulas siūlo, kad vaistininkai galėtų ne tik gaminti vaistus, bet ir atlikti tyrimus vaistinėse ar skiepyti suaugusiuosius. Taip pat siūloma, kad viename prekybos centre galėtų veikti kelios, o ne viena vaistinė. Čia pakankamai kuklus siūlymas, bet jisai yra pakankamai aktualus. Keletas žmonių yra kreipėsi, kodėl aš turiu eiti per visą centrą prekybos ir jame rasti tik tai vieną vaistinę, kada, pavyzdžiui, aš vaistų kažkokių joje nerandu, o toj pačioj, tam pačiam pastate, didžiuliame pastate, kuris neretai būna ir pusę kilometrų ilgio, aš daugiau nerandu tos pačios reiškia veiklos. Atsirado ir tokių, kurie nori uždrausti vaistų reklamą. Tai problema yra didelė šiandieną, kad žmonės paveikti reklamos vienokios ar tokios be gydytojo patarimo, be šeimos gydytojo pritarimo, prisiperka medikamentų, kurių praktiškai nevartoja arba netinkamus jos vartoja, dėl to labai didelis yra apsinuodijusių žmonių skaičius ir tą gali paliudinti jums toksikologai. Sveikatos ministras vaistų atpiginimui turi dar vieną viziją. Nori, kad vaistinėse pradėtų lankyti slapti pirkėjai, kurie stebėtų, ar gyventojams tikrai buvo pasiūlyta mažiausia vaistų kaina. Visi siūlymai šiuo metu, kurie yra Seime, niekaip nėra susiję su vaistų kainų mažinimu. Jie yra nelogiški ir iš tikrųjų nesprendžia jokių problemų. Tam yra visai kitokie įrankiai ir priemonės. Šiandien sveikatos apsaugos ministerija esantys siūlymai eina tuo keliu, kad užkirta žmogui pasirinkimą. Vadinasi, žmogus turės gydytis tik vienu primestu vaistu, jis neturės galimybės rinktis. Tai apie didesnę konkurenciją tarp vaistų gamintų mes negalime šnekėti. Daugybė šitų iniciatyvų, pavyzdžiui, reklamos draudimas, slapti tikrinimai, tie patys monitoriai seniai įvesti ne tam, kad žmonėms atpiktų tie vaistai, kurie perka žmonės, bet valdžia nori priversti žmonės pirkti pačius pigiausius vaistus. Ir čia yra didžiausias, manau, cinizmas ir didžioji veidmainystė. Na, įsivaizduokite, jeigu valdžia sakytų, mes atpiginsime maistą, priversdami visus pirkti pigiausią duoną. Visos priemonės yra susijusios su tuo, kad būtų kaina mažinama galutiniam vartotojui. Tai kodėl kitos valdančiosios daugumas nenorėjo mažinti kainų, manau, reikėtų paklausti jų. Sveikatos apsaugos ministras sako, kad pritaria ne visoms priemonėms, bet mano, kad dauguma siūlymų padėtų pacientams išlošti. Problemą žmonės įvardina, kad kainos yra aukštos, priemokos yra didelės, vaistai už vaistus primokėti reikia daug. Realybė yra tokia, kad mes turime vaistų, už kuriuos gal arba visai nereiktų primokėti, arba reikėtų primokėti labai mažai. Ir žmonės jau šiandien galėtų sutaupyti. Seimas dėl visų siūlymų spręs balsuodamas, tada paaiškės, kurie sumanymai išsipildys. Tačiau vieno iš jų dėl reklamos draudimo parlamentas net nesvarstė. Jis prieštarauja konstitucijai. Reporterė Edita Stanevičiūtė, Vilnius.